atvykę tik į mūsų laidą, kurioje mes pristatysime 3 Kauno kebabinės studentui, kuris yra ant griežto biudžeto. Taip, su mūsų dieta tu tikrai neliksi alkanas. Mūsų išrinktos kebabinės yra vienas labiausiai lankomų kebabinių tarp studentų. Taigi, mūsų pirmoji kebabinė yra Todžios kebabai. Vienas dalykas, kurį reiktų žinoti apie Todžios kebabinę, tai kad ji yra gan tolokai nuo Kauno kolegijos, bet su studentišku biudžetu ten įmanoma papulti. Taigi, štai ir atvykome prie Todžios kebabų. Ši kebabinė randasi Karaliaus Mindaugo prospekte ir pirmas vaizdas čionais yra ganėtinai brutalus. Anksčiau ši kebabinė buvo laikoma kaip viena geriausia kebabinių Kaune, tačiau pastaruoju metu ji pradėjo gauti nepatenkintų klientų skundų. Kainos šinais yra labai geros, žinai, kas dar šinais gerai, parkingo vietos. Ne kiekviena kebabinė turi parkingo vietos, kurios leidžia savo klientams pasiparkuoti mašiną ten, kur jie nori. Šinais aikštelė yra ganėtinai didelė. Gerai, gana apie aikštelės, man atrodo, jau maistą padarė. Mūsų kitas litelė, liuks kebabai. Ši kebabinė yra daug arčiau Kauno kolegijos, tai kelionė turėtų būti daug trumpesnė. Liuks, štai ir atvykome į mūsų antrąją kebabinę. Šios kebabinės vaizdas yra žymiai brutalesnis nei mūsų praėjotos kebabinės, kurioje buvome. Ši kebabinė yra laikoma viena geriausių kebabinių Kaune, tačiau sklinda gandai, kad čia užsisakus galite tik gerokai palaukti. Taigi, dėl didelės eilės, nusprendėme užsisakyti šios kebabinės kebabą telefonu ir pažiūrėti, ar greičiau gausis šitai. Tai liuks kebabą su česnakiniu didelį. Dėkui, visą gerą. Gerai, kebabą jau turim. Mūsų sekantis stotelė bus arčiau Kauno kolegijos nei praeitos. Ši bevardė kebabinė yra už kampo nuo Kauno kolegijos, tai ji yra labai dažnai lankoma studentų. Taigi, pagaliau atvykome į mūsų paskutinę stotelę. Gavimą jis iš čionais, galėsim pradėti ragavimo procesą. Laukiu, nesulaukiu. Bet gana bandėt. Einam užsiskit maisto. Taigi, pagaliau atėjo tas laikas, kada gavome visus 3 kebabus ir dabar galėsime suleisti mūsų dantis į juos. Palauk, neskubėk. Pirma reikia kaip normaliam studentui susirasti parkį su liukam, kurio būtų galima skaniai pavalgyti. Štai, visi kebabai surinkti. Laikas ragauti ir įvertinti. Prie šitų kebabų turime, aišku, atsigert sultyčių, labai skanios obuolių su vyšnelėm. Taip pat turime dezinfekuoti rankas, nes mes labai daug kebabų ir pinigų čiupinėjame, tai dėl viruso saugomės. Taigi, pradėkime. Kuri pirmą ragaujam? Tai aš manau, kadangi pradėjome nuo Todžios, tai Todžios ir pradėkime valgyti pirmą. Mano Todžios kebabas užtruko 12 minučių pagaminti. Grubiai 12 minučių. Labai savotiškas skonis. Žinoma, kadangi jau praėjo pakankamai solidus kiekis laiko, lavašas visas sudrėkęs. Bet ir kai gavom originaliai, jis nebuvo pats kiečiausias. Pats skonis, sakyčiau, skoniu aš patenkintas. Man šiek tiek nekybo padažo, sakyčiau, mažokai gal. O mėsos ir visokių kitokių pėdų čia yra pakankamai, kad pavalgyti. Už kokybę aš duočiau apie 8, o už skonį 9. Kokia tavo nuomonė? Gerai, tai Todžios kebabas iš tikrųjų, kai gavome jį, jisai buvo ganėtinai karštas. Tikrai karštas jisai buvo, bet praėjo daug laiko, tai jisai per tą laiką ir ištiržo. Tačiau skonio reikalas tikrai išliko toks pas, koks ir būtų ką tik pagaminto kebabą. Gal tik biški šaltesnis ir biški patižęs. Padažo kiekis man irgi tikrai patiko. Tai aš
šitam kebabui sakyčiau kokybę, duočiau tikrai 10 balų ir skonis tikrai irgi būtų 10. Visas kitas pagaminimas, privažiavimas prie aikštelės, manau 9-8 tikrai irgi būtų mano nuomonė. Prašau. Dėkui. Dabar mes ragavome liukso kebabą. Su liuksu buvo tokia problema, kad pasirodėme prie kebabinės, buvo didžiulė eilė. Tai, kad apeitume tą eilę, mes nusprendėme užsisakyti kebabą telefonu. Užsisakius telefonu, sakė, kad gaminimo laikas bus 15 minučių, atėjus po 15 minučių, jis jau buvo pagaminta. Tai ką jie pažadėjo, jie ir ištiesėjo. Kai gavome kebabą, jis buvo labai geros kokybės, labai kietas, tvirtai suviniotas. Aš tikrai patenkintas, už kokybę duočiau 10. Paragavęs, jaučiu labai daug agurko. Padažu tikrai solidžiai įdėta, lavašas vis dar išliko kietas, tvarkoja viskas, duočiau skonį irgi 10. Liuksa kebabas tikrai, galiu pasakyti, kad pirmas mano kebabas, su kuriame tiek daug agurkų jaučiu. Ir dar suprasčiau, kad būtų žali agurkai, bet ten nebuvo iš tikrųjų rauginti agurkai. Kas mane tikrai nustebino, nežinau ar maloniai, bet vis tiek skonis tikrai yra. Pats patvarumas kebabo, tai lavašas tvirtas, taip pat sakyčiau, man jame trūko biškių padažą. Tai už kokybę duočiau 9, skonis 7, manau, duočiau, o prie pačio to prieimo, užsisakymo tikrai norėčiau duoti daugiau, bet dėja, bet šį kartą galiu duoti tik 5 balus. Tai jeigu iš mano pusės šiandien. Prašau. Dėkui. Dabar mes ragavome bevardės kebabinės kebabus. Pirmas dalykas, kurį pavaučiau, tai yra toks labai solidus, bet ir nepersistengtas aštrumas. Kadangi šitas kebabas buvo užsakytas prieš 15 minučių, aš norėjau, kad lavašas jo būtų šiek tiek geriau išsilaikęs. Bet dėja, jis yra daug smarkiau sumirkęs, nei aš norėčiau. Tai už kokybę šiam duočiau 7. Skonis su pakankamai patenkintas. Padažas yra, sakyčiau, vos netobulas. Bet lavašas vis tiek gadina visą kebabo vaizdą. Tai už 8-9. Šita kebabinė mane tikrai nustebino. Kebabas tikrai buvo skanus. Aštrokas, kas labai irgi keista man iš tikrųjų buvo. Nes visi šitie kebabai buvo ganėtinai, praeitimus kebabai buvo ganėtinai švelnus padažu. O šitas jautės turi tokį aštrumą. Kaip ir Tomas mano minėjo kolega, tai lavašas buvo labai silpnas. Nenau, ar matys šitam vaizdo įrašė ar ne, bet tačiau kai aš kandu, man lavašas pratrūko ir ant pirštų užbėgo visas turinys jo. Tai skonis būtų 10, kokybė lavašo viso to 7. Ir laikas susumuoti mūsų vertinimus ir duoti galutinius balus. Taigi, todžias gaminimo laikas ir kokybė mes duodame 9 balus, o už skonį duodame 9,75 balus. Ir mūsų galutinis balas todžiai yra 9,25 balai. Liuksai už gaminimo laiką ir kokybę gauna 9,5 ir už skonį ir kompoziciją gauna 8,5 balus. Galutinis balas liuks kebabiniai yra 9 balai. Ir galų gale bevardžiai kebabai už gaminimo laiką ir kokybę gauna 7 balus, o už skonį ir kompoziciją gaus 9,5 balo. Jų galutinis susumuotas įvertinimas gaunasi 8,25 balai. Mes apkeliavome 3 Kauno kebabinės ir įvertinome jų maistą. Dabar atėjo laikas jums užsukti į šias kebabinės ir įsitikinti, ar mes teisingai įvertinome jų maistą. Taip pat norėjome padėkoti, kad žiūrėjote mūsų laidą. Mes tikimės, kad po šitos laidos tapsite Kauno kebabinių ekspertas ir daugiau niekada nebeliksite alkanas. Iki kito karto.